Labadiena, šitam filmuokė panagrinėkim, kaip spręsti ketvirtą klausimą iš ciklo while. Ir paspaudus čia bandom jį tik paleisti. Taip. Gerai, mes turim pakankamai greitai spręsti šitą klausimą. Nukopijuokim jį į užrašinę mūsų. Nu, jūs galėsite bloknotą kopijuoti per testą, taip arba rašyti ant popieriaus ir tas teisingai. Tai surašykim A, B, C reikšmes, taip, o čia kiekvieną šiek tiek. Ir A pas mus yra 5, toliau B tegul būna 12 ir čia tegul būna 22. Čia tokios reikšmės prieš ciklą. Kas čia parašyta? Kol A mažiau arba lygus C. Ar čia taip yra? Čia 5, čia 22, tai reiškia teisingai. Ką mes turim padaryti? Prie A, tai yra prie 5 pridėti 3. Ir toliau, jeigu A daugiau negu 11, reikia atimti iš B vieneto, jeigu priešingą atveju prie B reikia pridėti 3. B buvo 12, pridėjus 3 bus 15 ir C nesikeičia. Taip. Dabar aš čia nukopijuoju reikšmes, kad man paprasčiau būtų lakstyti. Dabar, kai mes pradėsim dar kartą eiti į pradžią ciklo, čia vėl bus viskas patenkinta. A pas mus padidės ir čia taps 11. Taip, o čia atitinkamai taps 18. B taps 18. Taip. Nu, o šitoj vietoj mes turėjom patikrinti, ar 11 daugiau negu 11, taip, tai čia nėra teisingai, kol kas šitas veiksmas būna atliekamas. Dabar kitoje iteracijai, kai vėl čia grįžkime į pradžią, mes vėl turėsim padidėjimą A, tai čia bus jau 14, prieš toliau, ar 14 daugiau negu 11, taip, tai tiesa. Tai reiškia, iš 18 mes turim atimti vienetą, čia taps 17, perrašom 22. Analogiškai paskui čia bus A padidėja 17 ir B pamažės iki 16, čia bus 22. Paskui dar kartą ateinam į pradžią, tikrinam vis dar A mažiau arba lygus C, tai čia bus jau 20 ir čia atitinkamai bus 15 ir čia bus 22. Dar vis sąlyga patenkinta ketvirtoje eilutėje, taip, dar tęsim, reiškia čia tada taps 23A. Čia tada B taps 14, nes vis dar šitą sąlygą patenkinta, taip. Ir čia tada mes turim 22 vėl tą patį. Ir dabar, jeigu tikrinsim šitą sąlygą, ji jau bus nepatenkinta, nes 23 nėra tikrai mažiau negu 22, jis yra daugiau. Tai čia ciklas baigsis ir mums reikia atspausdinti šitų trijų skaičių sumą. 23 plus 22 bus 45 ir dar plus 14. Tai 55 plus 59. Taip, čia atsakymas 59. Mes turim skubėti ir greitai rašyti atsakymą, nors minutė dar pas mus liktai yra. 59. Bandom pateikti, taip. Jo, mūsų atsakymas buvo teisingas. Taigi mes su jumis panagrinėjom ketvirtą testo klausimą.